globaliai mes matome, kad technologijų ir gyventojų skaičiaus pokytis jis iš tiesų duoda sukurtą papildomą pridėtinę vertę, tai natūralu, kad ir kažkokioj mažesniai bendruomeniai arba mažesniai geografijoje tai irgi gali būti receptas. Ir tas receptas, reiškia, mes turime augti kaip žmonių skaičius ir naudoti technologijas arba kaip manoma aukštesnės technologijas. Ir šioje politikoje arba vizijoje tas yra įvardyjama, tai ir technologijų, ir inovacijų plėtra, taikymas ir panašus dalykai, įvardyjamas demografinės krizės, akivaizdu, praėjusiais metais gimė mažiausiai žmonių Lietuvoje, tikriausiai 22 tūkstančiai naujų kūdikių Lietuvoje tik atsirado. Ir turėti iliuzijų, kad mes kažkokią burto lazdelę užburti pradėsime vis daugiau vaikų turėti, akivaizdu, kad sunkiai taip įvyks, nes išsivysčiusiose valstybėse taip nevyksta. Prioritetų daug galim prirašyti, didžiulius dokumentus, bet turbūt prioritetai turėtų būti du. Tai yra demografija, nebūtinai vien tik tai iš Lietuvos demografija, iš išorės ateinanti. Ir kitas dalykas – technologijas, kurias ta demografija galėtų panaudoti. Mes matome pavyzdžius, kaip mums yra siūlomos aukštos technologijos, kurias galėtume vystyti, bet neturime specialistų, neturime žmonių. Tam, kad atsirastų žmonės ir specialistai, reikia 10 ir daugiau metų mažiausiai, kad kažkas tai pajudėtų ir pasikeistų. Tai yra toksai užburtas ratas, kuriame sukamės. Na ir iš tiesų, tais 2050 metais tos technologijos jos dar pagerės ir Lietuva turi būti priekyje. Tai iškėlimas dar vienas tikslas, tai yra, pavyzdžiui, tas pati žalia transformacija. Jis tikrai bus artimiausių 20 metų ir dar 10 metų greičiausiai į priekį. Ir jeigu mes tai turėsime savo galvose, būsime priekyje, gamtinės sąlygos mums tai leidžia daryti, tada mes galbūt technologijų pagalbą prisikviesim tų žmonių. Bet mes turime liberaliau žiūrėti į tai, kas Lietuvoje turi gyventi. Tai ar Lietuvoje turi lietuviai kažkaip tai pradėti auktis patys iš savęs, bet turbūt tai yra labai sunkiai įsivaizduojama. Reiškia, turime atsivežti žmonės ir dabar galvoti apie tai, ko jau reikėjo galvoti tiksliau, apie tai, ką mes norime pakviesti mūsų šalį. Kad nebūtų paskui taip, kad mūsų populiacijai mažėjant, o turtų didėjant, kas ir dabar vyksta, iš tiesų mes pradėsime traukti žmonės. Ir kitas dalykas turbūt vis tik tai didžiausia diskusija ir bus tarp pasirinkimo to pačio modulio, kaip ar žmogus yra šis, ar žmogus yra pasirūpinama juo, ar kiek juo yra pasirūpinama. Ir antra įtampa yra be abejo, iš ko tai finansuojama, nes akivaizdu, kad demografija, raktas yra demografija šiandien dienai, jinai mums neleidžia taip lengvai pasakyti, kad mes galėsime po 30 metų eiti tais pačiais vektoriais, kuriais dabar einam. Ir problema jau yra, jinai, va, tas vaikų gimimas 22 tūkstančiai vietoj prieš 30 metų buvusių 40 kelių tūkstančių, jisai jau užprogramuoja mums, kad reikės kažkaip tai tartis, kaip tuos resursus padalinti. Ir čia nebus labai paprasto atsakymo, nes mes kalbam ne apie procentą, ten 1, 2, ar 3 procentus, mes kalbam apie tai, kad kartais mažėja žmonių. Ir reiškia, o senėjimo procesai jie dar greitėja tik. Ir tai reiškia, kardinalių pokyčių reikės. Tai žiūrėt, vėl grįžtų prie to pačio, kad kažkur tų žmonių gauti, jaunų.